after this result, I don't have to say too much. I feel sorry, and mostly during the game we didn't show 100% energy. Žalgiris play much stronger than us. They shoot very well, and for us is very good lesson to show us where we are right now. We have to forget that game, and we have find energy for tomorrow's game. The worst thing today, of course, when you lose, the worst thing, we lost two players, Dimec and Sinovec, and we will see what kind of situation is with them. Išversiu, po šio rezultato neturiu daug ką pasakyti, apgailestauju, didžiąją dalį rungtynių neparodėme 100% galimybių, Žalgiris žaidė kur kas geriau, jis metė puikiai ir mums tai puikiai pamoka, kur dabar esame. Turime pamiršti šias rungtynes ir privalome rasti energijos rytdienos rungtynėms. Blogiausias dalykas, kai pralaimi tokias rungtynes, prarasi du žaidėjus, šiuo atveju Dimecą ir Sinovecą. Klausimų kas nors? Did Žalgiris play so great, or did your guys just underperform? I can say about my team that we didn't play our best game for sure. Žalgiris play very good in defense. We shoot very bad, 3 out of 23. Last games we shoot very well. We didn't run today. We didn't make some easy points from fast break, and of course we didn't have answer on Žalgiris slow post game. Klausimas buvo, ar Žalgiris žaidė gerai, ir jūs iškiai pasirodė žemiau galimybių, treneris sakė abu variantai. Mano komanda nežaidė geriausių rungtynių, o Žalgiris buvo puikus gynyboje. Lietkabelis prastai metė tritaškius, nesurinkome lengvų taškų greitose atakose ir neturėjome atsakymų jų žaidimui baudos aikštelėje. Dar klausimų? Thank you, coach. Thank you. And good luck for tomorrow.